Austrijoje nuteisti 8 pabėgėliai iš Irako, kurie pernai naujųjų metų naktį vienoje išprievartavo turistę iš Vokietijos. Jiems skirtos laisvės atėmimo bausmės nuo 9 iki 13 metų, o nuo gaujos nukentėjusiai 28 metų Vokietijai skirta 25 tūkstančių eurų kompensacija. Visi jie atvyko kaip prieglobščio prašytojai, o mes žinome, kad tokie asmenys Austrijoje nėra vertinami teigiamai. Teismo sprendimas taip pat siunčia aiškią žinutę apie tokius žmones. Prie tokio įvaizdžio kūrimo prisidėjo ir per naujuosius Kelno mieste įvykę pabėgėlių išpuoliai. Turime duoti aiškiai suprasti atvykėliams, kad Austrijoje toks jų elgesys nebus toleruojamas. Skelbiama, kad tiek nuteistieji, tiek nukentėjusioji teismo sprendimą dėl skirtų bausmių ketina skųsti. Irakiečiai, kurių jauniausiam 22 metai, o vyriausiam beveik 50, į Austriją atvyko prieš 2 metus. 5 iš jų vėliau gavo pabėgėlio statusą.